Įvedant naujus produktus į rinką, nori nenori, kažkas tiesiog privalo būti pionierius. Būtent pionierius prieš daugiau nei 50 metų ir buvo mūsų šiandieninis gamintojas, kuris buvo pirmasis rinkai pristatęs 4 ratais varomą universalą. Na, dabar šis elementas jau tapo jo vizitinė kortelė. Ir žinoma, aš kalbu apie Subaru. Na, o šiandien mes jums pasakojame apie 2015 metais pagamintą Subaru Outback. Po kapotu 2,5 litro darbinio tūrio benzininis varikliukas, generuojantis 175 arklio galias, kombinuotas jisai su automatinė pavarų dėže, varantis ratai aišku yra visi, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 161 gramui vienam kilometrui. Iš viso Subaru Outback turi net 6 kartas. Šio modelio istorija prasidėjo 1994 metais, kai pasirodė pirmoji karta. Tai buvo patrauklus ir iš tikrųjų pakankamai populiarus šeimyninis universalas 4 varomais ratais. Paskutinė 6 karta jau startavo 2019 metais ir šiek tiek faceliftinta yra pardavinėjama iki šiol. Na, o šalia manęs 2014 metais pristatyta 5 karta, kurios gamyba tęsiasi iki 2019 metų, kuomet ir pasirodė mano minėta 6 karta. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti 5 kartos Subaru Outback, yra vos 3. 2,5 darbinio tūrio benzinas, kokį turime šiandien, 3,6 litro darbinio tūrio H6 benzinas su 256 arklio galiom, kas yra pats galingiausias pasirinkimas. Na ir yra, aišku, dizelinis pasirinkimas, 2 litrų su 150 arklio galių, bet jau pačioj apžvalgos pradžioje nerekomenduosiu jo pirkti. Na, o Euro NCAP automobilių saugumo tikrinančios įmonės duomenimis 2014 metais atliktame teste Subaru pelnė maksimalų 5 žvaigždučių saugumo įvertinimą, vadinasi tai ir saugus automobilis. Jeigu ieškot šito saugaus automobilio, galite užsukti autoplius.lt. Vakar tikrinau skelbimus, šiuo metu galima rasti tiek benzininių, tiek dizelinių, tiek ir benzininių modelių jau su dujų įranga. Tai pasirinkimas gan platus. Lyginant su 4 karta, kėbulas stipriai nepasikeitė, bet tapo truputį stilingesnis. Pavyzdžiui, susiaurėjo priekiniai žibintai, šį kartą jie dar gavo ir dienos ledus, kurie sukryžminti su ksenonais, ir truputėlį į gerąją mano galvą pusę pasikeitė ir vidurinės grotelės. Automobilio ilgis 4,80 m, nei daug, nei mažai, pakankamai standartiškai. Aukštis nuo žemės 20 cm, tai aukštesnė prošvaisa kombinuota su visų varomų ratų pavara, puikiai prisideda prie geresnio pravažumo. Iš detalių, na, jų nelabai daug turim 17 solių ratlankius, kurie yra patys mažiausi, kurios gamintojai siūlė įsigijant tokį modelį naują. Ir žinoma, turim stogo bagažinės laikiklius, nes... Na, dažnas ko gero keliautojas pasvarsto ir apie Subaru. Na, o gale turime spoilerį, naujo tipo žibintus, kuriuose jau apsigyveno ledai, ir nei vieno nereikalingo duslintuvo. Tiesa, vienas mažytis ten kažkur giliai yra, bet jo nelabai matosi ir tas puikiai prisideda prie tokio neblogo dizaino. Jeigu atsisėdus į 4 kartos Outback saloną, mano subjektyvė nuomonė tiesiog pradėdavo degti akis, tai ko gero į mano ir dar nemažos dalies žmonių komentarus dizaineriai kurdami 5 kartą tikrai atkreipė dėmesį, nes salonas atrodo šiek tiek stilingiau. Taip pat kaip ir kėbulas, šiek tiek stilingiau. Turime įprastas spalvas, šviesias lubas, tamsi sėdinės, tamsi centrinė konsolė ir aišku keletas sidabrinės spalvos apdailų. Bendras vaizdas neblogas, bet neypatingas. Pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai tos vietos, kur dedu alkūnės, labai minkštos. Nu, čia kiečiau, bet irgi nebloga situacija. Čia minkšta ir čia minkšta. Oho, stebina maloniai mane Subaru. Aišku, apačioj jau kietesnė plastmasė, bet taip jau yra ekonominės klasės automobiliuose. Pajudinkim. Keletą garsų yra, bet surinkimas net labai geras. Na, o sėdynės ta vieta, kuri nelabai nori keisti Subaru automobiliuose. Kaip ir praeitoj kartoj, taip ir čia jos visiškai paprastos, medžiaginės, pakankamai kietos. Negaliu sakyti, kad labai nepatogios, ta turbūt parodytų 400 pravažiuotų kilometrų, bet jos, na, neprilaikysi šonų. Kita vertus, čia labai labai daug vietos, dabar atsistumsiu į pačią tolimiausią poziciją, sėdynė su pačioj žemiausiai pozicijai, tai, na, būdamas 1,84 m pedalus dar siekiu, bet taip jau, aišku, nebepavairuočiau. Kitas dalykas, jos abi yra šildomos, galinės dvi šoninės sėdynės
taip pat yra šildomas, kas yra geras dalykas. Tai ko gero vienintelis minusas čia yra tai, kad jos nelabai patogios ir nelabai gražios. Multimedija neipatingai didelė, neipatingai geros raiškos, neipatingai gražios vizualizacijos, bet ji bent jau greita. Viskas išdėsta pakankamai logiškai ir greit surandama. Garsas reguliuojasi ratuku, o ne kokiu nors tapšnokliu, kas iš esmės jau yra gerai. Čia galima prisijungti telefoną, kalbėti su laisvų rankų įranga, klausytis muzikos ir plius minus tiek. Not good, not terrible. Per tą pačią multimediją galima matyti ir galinio vaizdo kamerą. Tiesa, vaizdas net dienos metu nelabai ryškus. Čia yra tokie lyg ir ne linijos, bet linijų kontūrai, kur jūs maždaug įvažiuosit. Bet sukant vairą, tos linijos nesisukioja. Nu, žodžiu, kamera tikrai nelabai gera, bet vien dėl to, kad ji yra, jau bus šiek tiek patogiau. O pats ekranas yra prastas tuo, kad jeigu saulė pašviečia tam tikrų kampų, tai jūs nematysit nei multimedijos, nei galinio vaizdo kameros. Ir čia yra ko gero pats prasčiausias šito ekrano dalykas. Klimato kontrolė vis dar valdoma fiziniais mygtukais, kas iš karto indikuoja apie tai, kad jos valdymas yra paprastas. Jis ir yra paprastas, du ratukai temperatūrai, keletas mygtukų tarp jų ir nedidelis, bet labai, mano nuomone, gražus skaitmeninis ekranas visą informaciją matyti. Serinių šildymo mygtukai, ką minėjau prieš tai, yra šonuose, galinių šildymo serinių mygtukai yra gale, jos parodysiu šiek tiek vėliau. Šiaip su klimato kontrolė viskas tiesiog liuks. Apie vairuotojo rodmenis nesiplėsiu, jie pakankamai įprasti. Dešiniai spidometras, kairiai tachometras, per vidurį turim dar borto informacinį ekraną. Kuo tas ekranas išskirtinis? Čia yra milijonas spalvų. Čia tiek daug spalvų ir įvairiausių visokių lempučių, kad nuo stilingo daikto pereito prie šiek tiek kičo. Tai tas mane šiek tiek erzina. Iš kitos pusės daug spalvų leidžia greit identifikuoti vieną ar kitą iššokusi dalyką ir suprasti, kas vyksta. Tai tas yra patogu. Tai žodžiu vėlgi, not good, not terrible. Vairas didelis, bet ne storas, pakankamai malonus liesti, nes visgi apsiūtas soda. Šonuose turim menteles, kurios leidžia mums perjungti įsivaizduojamas pavaras aukštyn arba žemyn, kas faina, kad kai vairas sukasi, sukasi ir mentelės, tai pavaras galima perjungti bet kuriuo metu. Vairas yra multifunkcinis, dešiniai pusėje reguliuojasi adaptyvus autopilotas, apie ką papasakosiu šiek tiek vėliau. Kairiai pusėje reguliuojasi multimedija, labai paprasta, labai patogu informaciniam ekranui valdyti. Štai čia yra keletas papildomų integruotų mygtukų. Viskas su vairu yra labai tvarkoj, man jisai tikrai patinka. Na, o dabar dėtuvės. Taip, duryse turim vieną tokią nedidelę vietą štai čia, kus irgi įsivaizduojamai gali būti kaip dėtuvė. Turim vieną dėtuvėlę pačioj, čia tilps maždaug litrinis butelis ir keletas mažų daiktų, tai duryse tikrai nėra didelės dėtuvės. Kairiai vairo pusėje mano mėgstamos dėtuvėlės nėra, bet čia atsidaro nedidelės durelės, už kurių rasit automobilio saugiklius, bus labai labai patogu vieną ir kitą pakeisti. Užsidarančią dėtuvę turime ir per vidurį, čia beveik telpa tiesiai mano didelis telefonas. Štai čia turim du podelių laikiklius, kurie gali virsti tiesiog dėtuvę, jeigu išimsim perskirimą. Štai čia turim dar vieną dėtuvę, vietelę viršuje. Pati dėtuvė yra štai tokio gylio, bet ji pakankamai didelė ir man patinka. Toliau, turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri iš tikrųjų nėra ypatingai didelė, maždaug tokią knygą įdėt galim ir ten tilps plius minus keletas daiktelių. Na ir dar turim vieną vietą pasidėti akiniams nuo saulės. Ir čia turbūt dėtuvė apžvalga ir baigėsi. Kadangi jau pastebėjot, kad sėdžiu kaip blogiausias rajono gangsteris, galim visi pasidžiaugti, kad Subaru langas atsidaro iki pat apačios. Dar galim pasidžiaugti, kad čia yra tiesiog sočiai vietos. Mano ūgis 1,84 m, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. Tai mano keliam vietos sočiai, galiu pabreikdensint, nuo mano galvos iki lubų, na, dar 3-4 cm, tai čia galim sėdėti dviese labai patogiai. Žinot, ko gero ir trise galima būtų sėdėti pakankamai patogiai, nors vidury sėdėti norėčiau mažiausiai, bet ir galvai, ir kojom vietos tikrai yra. Kadangi automobilis keturiais varomais ratais, tai be abejonės mes turim ir transmisijos tunelį, tiesa jis pakankamai mažas ir jį perlipti lengva. Serinių šildymo mygtukai, kuriuos minėjau anksčiau, yra štai čia. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, porankį su dviem podelių laikiklis, Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimus, kurie atsidaro be dangteliai, nepasimeta, nice. Ir daugiau turim greičio rankeną ir du kabliukus. Bagažinės talpa 559 litrai ir tai yra daugiau nei pas konkurentus, pavyzdžiui Volvo V60 Cross Country 529, Audi A4 Allroad
505. Ir kaip sakė mano kolega, ko gero bagažinė yra pati prabangiausia ir aš dar pridėsiu pati praktiškiausia modelio vieta, nes čia visų pirma labai geras bagažinės aukštis, automobilis yra šiek tiek pakeltas, todėl įkelt krovinį ar tiesiai ištraukti kažkokį krovinį bus labai paprasta. Kitas dalykas, štai čia turim tokį kabliuką dugno ir turim labai daug vietos susidėti papildomiam vežiojamiam daiktam, kabliui, lynui, su kuriuo mus ištrauks, užkūrimo laidam ir taip toliau. Labai gera detalė. Toliau, šone turim vieną kabliuką atsilenkiantį, kitam šone turim kitą kabliuką atsilenkiantį pirkinių krepšeliam, kurie yra pakankamai aukštai, todėl ko gero krepšelis kabės, o negulės, kai nereikia, užsilenkim. Toliau, tvirtinimai sunkiam kroviniui, turim atsilenkiančias sėdynės su rankinėlė. Tos sėdynės, kai atsilenkia, dugnas tampa visiškai lygus ir net dabar gulėdamas, va dabar tik tai pasiekiau galą. Tai vietos čia labai labai daug. Na, o dabar keletas problemų. Automatinės CVT pavarų dėžės nepatikimos. Nemaža dalis vairuotojų skundėsi, kad problemos su pavarų dėžėmis prasidėjo pasibaigus garantiniam laikotarpiui. Taip pat pasitaiko problemų su užkūrimo spinele. Yra buvę atvejų, kai raktas tiesiog užstringa spinutė. Pasitaiko ir ratų guolių gedimų. Kai kuriems savininkams teko keisti guolius jau po maždaug 70 tūkstančių pravažiuotų kilometrų. O lauko temperatūrai pasiekus minusinę kartais pradeda gesti elektra valdomas bagažinės pakelėjai. Kas liečia automobilio valdymo mieste, tai turiu pripažinti, kad šitas Subaru valdosi gan aštriai, važiuoklė puikiai klauso vairų perdodamų komandų, važiuoklė turi standumo, tai valdymo savybės neblogos, bet aišku, kadangi kėbulas yra iškeltas pakankamai aukštai, tai natūralu, kad greičiau įvažiuojant į vieną ar kitą statesnį posūkį, kėbulas vis tiek šiek tiek suvirsta. Tai tokio pilno pasitikėjimo ar netgi kažkokio tai sportiškumo automobilis tikrai nesuteikia. Bet aišku, čia yra Subaru Outback'as ir pagrindinis jo grožės visgi atsiskleidžia ne ant asfalto, o bekelį. Kas liečia komfortą, tai na, iš tikrųjų Outback'as važiuoja iš esmės nei prasčiau, nei blogiau, nei didžioji dalis universalų. Jeigu kelyje pasitaikys šulinėliai, kažkokie neligumai ar apskritai asfalto netobulumai, tai važiuojant ypatingai šiek tiek didesniu greičiu, automobilis puikiai pravažiuoja per tos neligumus ir su jais susitvarko. Jeigu kalbėsim apie didesnį greitį ir šiek tiek didesnės duobės ar statesnius jau gulinčius policininkus, tai na tada jaučiasi tas važiuoklės standumas ir galinis keleivis gali šiek tiek šoktelti viršų, o kėbulas patys smūgį tikrai gauna. O išvažiavus į užmestį dar komforto pridės ir dvi papildomas sistemos, tai yra adaptyvus autopilotas, kurį minėjau šiek tiek anksčiau, automobilis pats palaiko ne tik pastovų greitį, bet ir atstumą iki priekyje važiuojančio automobilio. Kita sistema, kurią galima įsijungti, tai perspėjimas apie išvažiavimą iš juostos. Tai išvažiavus iš juostos, automobilis supipsės ir perspės, kad jūs išvažiuojat į kitą juostą, todėl jums reikia grįžti atgal, nes ko gero užsispoksojat. Tai yra pakankamai naudingos ir šiek tiek saugumo pridedančios sistemos vairuotojai. Pavarų dėžė, su kokia važiuojam, yra CVT, jį vadinasi Linertronic, man tai nieko nesako, gal kažką sako jum, veikia iš esmės ji gerai, sklandžiai, šieks toks akceleruojant garsas yra, kai jį yra kombinuotas su tokiu varikliu, bet pats darbas yra geras, tokie modelį dar galima rasti ir 6 pavarų mechaninę greičių dėžę, bet automatas yra tikrai neblogas, tai rekomenduoju rinktis jį. Na, o kalbant apie sąnaudas, tai borto kompiuteris rodo 8,7 litro 100 km. Aš spėju, kad čia yra ilgalaikė sąnaudos tiek miesto, tiek užmiesčio. Ko gero mieste dar vienas litras bent jau tikrai priaugtų ir būtų apie 9,5 litro 100 km. Kas atrodo daug, bet automobilis tuščias sveria daugiau negu 2 tonas, po kapotu 2,5 benzinas, o mes važiuojam 4 varomais ratais. Tai tada tas rezultatas, visą tą suprantant, kaip ir tampa šiek tiek geresnis. Na, o kalbant apie matomumą, tai priekyje viskas labai gerai, statramščiai nėra stori, čia dar turim ir papildomą tokį langelį, per kurį truputėlį daugiau matosi. Galinis langas didelis, veidrodėlis taip pat, tai viskas matosi aiškiai. Truputį turi storumo statramščiai galiniai, bet irgi labai jos daug dėmesio nekreipčiau, tikrai didelesnė matomumo zonos jie dažnai nesukurs. Tai kas liečia matomumą, sakau, liuks, liuks, liuks. Na, o kas liečia garsą izoliaciją, tai taip nesakau, net važiuojant 40 km per valandą girdisi ir variklis, ir padangos, aišku, vėjo švilpimas nesigirdi, nes ko gero prie tokio greičio jis dar ir nešvilpė, bet Subaru yra tas automobilis, kuris niekada negalėjo pasigirti gerą izoliaciją garso, negali pasigirti ir dabar.
Na ir paskutinis dienos klausimas, tai ar verta mum pirkti penktos kartos Subaru Outback? Na, pasakysiu taip, tai nėra tikrai pats įdomiausias pasirinkimas, bet iš kitos pusės automobilis labai labai praktiškas salone ir tiesiog nuostabus, kai nuvažiuoja nuo asfalto, tai jeigu savo daugumą kilometrų važiuojat būtent bekelė ar žvirkeliais, tai ko gero, tai vertas dėmesio automobilis ir siūlų nuvažiuoti ir jį išbandyti. O daugiau, bičiuliai, kaip visada dėkoju visiems, kad žiūrėjot. Nepamirškit užmest like ant mūsų video. Ir aš su jumis jau atsisveikinu. Iki.